mes tenksimės nueiti kuo toliau, tiesiog kovosim už kiekvienas rungtynės. Ir visas tikslas mūsų laimėti čempionatą. Ką norite pasakyti savo varžovams, kurie jau baigė savo? Varžovai tikrai lygiaverčiai, kovėmis tikrai kojos jie galingai, kova buvo iki galo, tiesiog mums gal labiau pasisekė. Mano komanda, ką galiu pasakyti, vyrai šaunuoliai, atidavė širdį, bet ne visada širdies užtenka. Su tiek klaidų, kiek šiandien suskaičiuota varžybose, praktiškai jų laimėti buvo neįmanoma. Sakykime, pirmą pusę rungtynių, kaip pas mus mėgsta šnekėti ir Žalgirio treneris. Į vienus vartus, kokius 5 klaidus teisėjimų. Paskui trečioji daly išėjo 2-3 minutės žaidėm, sakykime, užrašė mums 3 komandinės, kur gavo mūsų Deivis Petravičius vieną baudą ir dar vieną, bet atsirado 3. Tai kaip lemiamose varžybose žaidžiant ir tiek 3 teisėjai ir tiek visokios tokios, va, nežinau, nu ką pasakyti, pralošėm, jie stipresni šiai dienai, sėkmės jiems finaluose, o mes žaisim ir bandysim mažai daug laimėti.